kamera labai kovinga žaidėjas. Denis tik 6 sekundės. Sykant atakai, Dino Šeškus. Tokį perdavimą atlieka Šalilui Tomasui. Virtuosiškas Dino Šeškus. Stato 23% taiklumu. Denisevičius paliko už nugaros Radičevičių. Koks perdavimas Pauliui Petrilevičiui. Nu dar gantelį pasižiūrėkit. Oi, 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 oi. Buvo gana ilga. Pirmajame ketvirtyje čia Tomas Lekūnas. Pelno taškus, Klečius iš beveik aikštės vidurio ir pataiko už toli dabar Prienų lapas gali. Patinka Bontoną. Ir Bontonas pats imsis iniciatyvos, paskutinį šią metimą. Tris taškai! Aitekas Bontonas, 24-19, 8 Bontono taškai, 8 Klaido Metrika taškai ir Neptūnų. Komandos draugų Šiaulių 7 bet ekipoje. Laisneris netiksliai. Koks perdavimas! Koks perdavimas per visą aikštę! Ir Aizija Armudas grūda kamuolį iš viršaus, Giedrius Staniulis. Turbūt atvykęs arena taip pat tikėjosi, kad kova vyks gerokai karštesnė. Marisas Santūras. Kyla jo ragalingas įgulotas ir dabar nusprendė pasikviesti į Nevėžio komandą. Didžiai startas viename susitikime blykstelėjo kaip reikia tačia. Baldūnui nepavyko, Kasparas Berzinis antruoju bandymu drebina Nevėžio komandos krepšio lanką. Simon, ar Žalgiris gali tą kvapą išsklaidyti? 5 sekundės. Kebanau! Kebanau! 3 taškai! Ir Taileris Kebanau palieka 2,5 sekundės. Labas gas komandai. Čia tarpusavio rungtynėse turėjo problemų. Čia štai taip žaidžia gynyboje Keitis Radzevičius. Laikus, jo žaidimas geras, perdimas jam, po to jau į kampą, čia Speedy Smithas nesiryšta atakuoti, bet Arnas Durkevičius, naujasis Lietuvos rinktinės kapitonas, pataiko 2 tritaškius ir dabar jau minutės pertraukėlė, kuri... Vos neapsigynė ir pilnai apsigynė jau dabar. Ir galimybė greitai atakai. Jai! Susprogdino bomba! Koks dėjimas iš viršaus, vienas gražiausių epizodų sezone, tu turbūt jo kalbės.